tenka pripažinti, kad šiandien antrą kelnį ypač nežaidėm. Taip kaip galim, kaip mokam, kaip norim. Aišku, kreditas Stumbro komandai, kurie buvo labai motivuoti ir labai norėjo išsivežti bent tašką. Nu, ir ką, reikia pasveikinti juos su tašku. Žaidėjai, tie, kurie vyresni ir kurie žaidė daugiau, jie padėjo laimėti visus trofėjus, visus titulus. Ir jie, jiems nieko nereikia įrodinėti. O tada, kada jau baigėsi sezonas, tai matėt, visą laiką 2-3 jauni žaidėjai kiekvieną kartą pasirodo aikštėje ir tai jiems yra neįkainojama patirtis, tuo labiau, kada jau tos rungtynės turnyriniai lenteliai nieko nelemia, jiems, o jiems tos minutės iš tikrųjų yra labai brangios. Ir manau, ar tu išeini 5, ar 10, ar 15 minučių, tai yra jau tavo taupykliai. Todėl ir stengiamės šiandien. Ir vėl ir Justas Lasickas, Borauskas Dominikas ir Jonas Kinderis gavo kažkiek tos patirties, kuri, manau, jiems bus vertinga ateitinė. Futbolas tai yra toks emocijų žaidimas ir aišku, ir psichologinė būsena, ir nervai jau į sezono galą, jie aišku, yra įtempti, bet manau, kad turim užbaigti sezoną, gerai pailsėti ir tiesiog žaidėjai turi vėl išaugti ir pasiilgti futbolą, nes šiuo metu gan persisotinę esam ir praeitą savaitę sužaidėm logiškas rungtynės, todėl tas krūvis rungtynių skaičius tikrai šį sezoną buvo nemažas, kaip žinomės, ir tokia komanda, kurį ruošėmės Europos taurėm, tai vėl buvo daugybė tų rungtynių, dvi taurės, todėl normalu, kad į sezono galą kažkiek persisotinį to futbolo, bet kaip ir sakau, turim paskutinę savaitę, baigti Garbingai čempionatą ir pradėti ruoštis naujiem iššūkiam.